Iš tikrųjų dabar yra 5 valandos dienos ir aš tik dabar išeinu iš namų, su apsirengęs sportiškai, nes šiandien atėjo eilė video vlogui, kaip pabaigti projektus. Ne kaip pradėti kažkokią naują veiklą, verslą ar kažkokius naujus įsipareigojimus, o kaip pabaigti mūsų įsipareigojimus, kurie mus spaudžia, išnaudoja mūsų laiką ir dažniausiai yra mums nenaudingi. Tai ką, važiuojam? Atsikėliau šiandien labai blogos formos, skaudėjo gerklę, jaučiausi išsekęs ir skonį kvapą jaučiu, viskas gerai, tai yra tikrai ne korona, bet turėjau tiesiog dieną prieš labai sudėtingą ir sunkų namo bendrijos susirinkimą. Kas ta namo bendrija? Tai yra namą valdantis organas, kuris išsirenka savo valdybą, tai yra jau susirinkimo sprendimu, ar tai yra 3 ar 5 valdybos nariai, ir ta valdyba išsirenka savo pirmininką, dažnai trumpinant žmonės juos vadina namo pirmininku. Tai vat, 2010 metais aš tapau vieno iš Pašilaičių namo 902 bendrijos valdybos pirmininku, arba dar kitaip trumpinant pirmininku. Praėjo 10 metų. Visai nemažai. Daugiau tikriausiai jau negu 10 metų. Iš tikrųjų netikrinau, kiek tas viskas, bet tikrai buvo nelengvas. Visko buvo, visko reikėjo, visko pasimokiau. Bet kaip aš tuo bendrijos nariu pirmiausia tapau, tai viskas aišku. Nusipirkau butą, buvo organizuojamas susirinkimas, parašiau prašymą ir tuo nariu patapau. Bet kaip aš tapau pirmininku? Ogi aš buvau tik tai įsigijęs tenai butą. Ir iš tikrųjų buvau pakrautas vieno iš politikų, kuris šiandien dieną jau nebėra toksai sėkmingas politikas kaip tada. Bet jisai atsirado mano akiratyje, mano įmonė teikė jo įmonėm paslaugas, mes dažnai kalbėdavom apie mokėjimus, apie tolimesnius projektus, nes tie projektai buvo dideli, susiję su prekybos tinkluose parduotuvių įrengimu, baldų judėjimu, logistika, nes baldai atvažiuodavo iš Italijos, juos reikėdavo susandėliuoti, paskui atitinkamą eilės tvarką suvežti į parduotuvę, išpakuoti, surinkti, sustatyti ir ten darbas naktim, terminai. Žodžiu, tikrai buvo daug įspūdingo darbo ir tas darbas įspūdingas mūsų suartino. Ir mes kalbėjomės, kad aš čia vat noriu aukti, kad noriu auginti tą savo verslą ir jisai sako, man tau reikia eiti į politiką. Aš sakau, į politiką aš tikrai nenoriu, nesuprantu, kad yra labai didelė atsakomybė. Aš tikrai supratau tuo metu, kad yra tikrai labai didelė atsakomybė. Jis sako, baig, tu čia susitvarkai su savo kompanija, tai tu ateik pas mus ir tikrai susitvarkys. Na ir aš atėjau, įstojau į tą partiją, pradėjau kažkokius tai mažus veiksmus toj partijoj. Ir jisai man sako, bet tau reikia kažkokių tai čia vat didesnių, kaip čia, pasibandymų, įsipareigojimų. Ir vat taip mes su to gyvenam, ten praėjo tie rinkimai, aš niekur tenai nedalyvavau, kaip čia rinkimų sąrašuose ir panašiai, bet buvau arti to žmogaus, arti tos politinės partijos, mačiau kaip viskas vyksta, sėkmingai rinkimai, sėkmingai gavo vietas tas, kurias buvo suplanavę gauti, nu žodžiu, visa sistema įveikė. Ir aš su tą mintim gyvenau, kad vat reikia man kažkokių tai įsipareigojimų, kad kažkur tai man reikia išsibandyti, kad čia kažkur tai reikia patreniruoti tą savo raumenį ir jeigu man paeis, tai aš tada eisiu į politiką. Aš labai norėjau visą laiką atiduoti savo tą duoklę žmonėm, savo kažkokį tai žinias, savo sugebėjimus, plačiau visuomeniai negu tik tai savo ar savo ten įmonį. Nu ir vyko tas namo susirinkimas ir namo pirmininkas išsiskyrė tada su savo drauge, nebeteko to turto tam name, žodžiu, ir namas liko be pirmininko. Nu ir aišku, kas, niekas visi tyli, aš žmogus atsakingas, dar su tą mintim įsodintas, kau, aš būsiu namo pirmininku. Nu ir viskas, pakėlus man tą ranką, visi labai greitai už mane nubalsavo, ir taip prasidėjo mano 10 metų kelionė namo pirmininku. Iš pradžių aš aišku, kad pasijaučiau kaip mažos valstybės valdovas, nu gal ne prezidentas, bet meras, tarkim. Ir pradėjau organizuoti ir talkas, pradėjau organizuoti ir kažkokius minimalius darbus. Ir bandžiau atsiduoti visapusiškai, kol nesusidūriau su pirmu žmonių nepasitenkinimu.
Ir namo bendryje ir namo ūkio valdymas tai yra tokie sudėtingi dalykai, kad vienam blogai, kad nedarai. Tai yra, jam negražu durys, jam negražu sienos reikia dažyti. O kitam blogai, kai padarai, nes jisai nenori mokėti, jam nereikia mokėti už tai, nes man ir taip gerai. Ir iš tikrųjų, kai žmonių yra virš 100, tai yra, tiek būtų pas mus yra virš 100 šiek tiek, tai tiek yra skirtingų nuomonių ir minčių, kaip ko kam reikia, kokie yra prioritetai. Iš tikrųjų, namas ir taip sensta, jisai turi funkcionuoti ir jam ir taip yra nemažai dalykų, kuriuos reikia sutvarkyti. Tai pavyzdžiui, bėgantis stogas, kiauros laiptinės durys, domofonai, bėgantys pamatai ir visi kiti einamieji dalykai, kuriuos reikia tvarkyti. Tu viską sutvarkius, tu gauni tiek daug negatyvo, tiek daug pasiteisinimų, nieks nepageria, kad tu gerai išsprendi, kad tu padarei. Ir aš nežinau, kokio tipo žmonės imasi šito dalyko ir ko jie daro. Bet aš pavardinsiu, ką mane tai išmokė, bet dabar noriu atstovėti šitą kamštį, užsukti į ofisą, nenoriu nieko nedaug dėvę užkrėsti, tai vat važiuoju, kaip tik jau darbas pasibaigė, bet man reikia paimti, atsispausdinti kelis lapus, man reikia paimti raktus, man reikia paimti tam tikrus dokumentus, kuriuos aš turėčiau perduoti naujam pirmininkui, nes nuo vakar aš jau nebesu 902 daugiabučių namų bendrijos pirmininku, mes išrinkom naują pirmininką ir tikrai buvo sunkus ir geras kelias. Tai ką, važiuojam? Tik tai dėl tavęs mano nemylimas kaimynė, galbūt man nereikia. Pro ofisą apsidžiugiau, nes radau ant stalo štai ką. Čia yra lauktuvės iš Lenkijos Večiuslavui. Romualdas man parvežė, mūsų pardavimų vadovas Lenkijoj, aš jo paprašiau. Nes prieš kurį tai laiką mūsų užduotis buvo subraižyti Lenkijoje parkingą. Aš labai ilgai ieškojau specialisto, kuris galėtų suprojektuoti kuo efektyviau tą parkingą. Ir man į mano prašymą atsišaukė Večiaslavas, kuris pats sakė, aš nebraižau, aš užsiimu vidiniais tinklais, elektrą, silpnos srovės, bet aš žinau žmogų, kuris užsiima tuo būtent parkingo išbraižymą. Į Večiaslavo prašymą atsiliepė Algirdas Berods Adzijauskas. Jeigu negerai pasakiau pavardę, Algirdai neužpyk, nes aš dažniausiai prisimenu žmonių vardus. Jisai turi kompaniją Via Engineering. Ir jisai mum per kelias savaites suprojektavo idealiai parkingą. Iš tikrųjų, jam padėjo vairuotojai, nes buvau padaręs tokią, kaip čia, vairuotojų įsitraukimo akciją. Tai yra pastatęs lentą, padaręs urną, kur vairuotojai metė savo projektus ir už tai gavo visokius Bunastos suvenyrus, nes Bunasta atsinaujina, atsibrendina ir tikrai buvo tų pakankamai dar užsilikusių suvenyrų, kuriuos norėjom išdalinti. Tai yra puodeliai, tušinukai, blanknotėliai ir tikrai jautėm vairuotojų įsitraukimą, nes vairuotojai planavo per kur įvažiuoti geriau, per kur išvažiuoti geriau ir vairuotojai planavo patį išdėstymą. Aišku, finaliai išdėstymas gavosi ne toksai, bet parkingas jau turi juostas ir iš tikrųjų gerai atrodo. Ir būtinai, kai bus galimybė, tai nuvažiuosiu Lenkiją ir parodysiu, kaip viskas veikia. Tikiuosi, jau kai aš nuvažiuosiu, stovės ir šlagbaumas, nes dabar vyksta šlagbaumų užsakymo darbai. Šlagbaumas kainuos virš 20 tūkstančių eurų su visa sistema, su pajungimais, nes man viskas svarbu, kad kliento aptarnavimas užtruktų kuo trumpiau. Galima paimti su talonėliai, su bilietėliai, su paprastu pulteliu, bet tada reikės samdyti darbuotojus ir tada bus dideli kaštai. Galima turėti bilietėlius, bet tada mūsų darbuotojai turės vykdyti apskaitą, žiūrėti, kiek tas žmogus užtruko ir taip toliau. Ir galima padaryti šlagbaumą su numerių nuskaitimu, kuris įleis vairuotoją, išleis ir kai jisai jau bus suintegruotas su mūsų ERP sistema, tai mūsų darbuotojai viskas bus aišku, atidavinės vairuotojų dokumentus ir matys, ar jisai turi sumokėti dar už parkingą, ar jisai jau praleido daugiau laiko, negu yra nemokamas, nes visiems vairuotojams duosim 2 valandas nemokamai ir tai turėtų subalansuoti šiek tiek mūsų parkingo darbą. Tai va, tai tik apie parkingą, grįžtum greitai prie bendrijos klausimų. Tai va, čia yra viskas, ką suruošiau bendrijos naujajam pirmininkui. Čia yra raktai, kuriais galima atrakinti pašto dėžutes, kuriais galima atrakinti laiptinės duris, atidaryti parkingo vartus ir taip toliau. Ir žinot, ko mane išmokė šitas dalykas? Iš pradžių neigiami dalykai. Tai yra, kad žmonės yra nedėkingi. Ir žmonės niekada nepadėkoja už gerus darbus. Dauguma iš jų. Sutinku, yra ir tokių, kurie
man tikrai rašė, ačiū, kad mūsų namas gražėja, ačiū, kad mano dabar stogas nebebėga. Bet daugumai žmonių viskas buvo negerai. Ir buvo ne dėl to negerai, kad kažkas tai darėsi, bet buvo negerai dėl to, kad jie norėjo to, norisi jiems to adrenalino. Jie ateidavo į tuos susirinkimus susirinkti adrenalino. Norėtų, nori, ima kažkokį tai dalyką, kuris trigerina daugumai ir tada gauna sulikti toksai kaip scenos sindromas, tada pradeda žmonės šaukti, prasideda chaosas ir dėl to šiandien ir esu toksai neformoje apsirgęs ar negalėjau eiti dirbti, vien tik dėl to, kad vakar susirinkimas buvo labai sunkus. Susirinko virš 40 žmonių, ačiū jiem. Kad jie susirinktų, aš turėjau išsiųsti SMS'us, turėjau išsiųsti registruotus laiškus, turėjau 19 žmonių apeiti fiziškai ir paskambinti duris, nes man buvo svarbus jų balsai, nes bendrijoje yra tokie įstatymai ir yra tokia tvarka, kad norint, kad įvyktų susirinkimas, turi susirinkti kvorumas. Kad susirinktų kvorumas, turi ateiti bendrijos nariai, kurie yra tapę nuo įsteigimo ar parašę prašymus ir taip toliau. Ir čia yra labai sunkus dalykas, nes mūsų namas, kaip steigėsi, įstojo labai daug bendrijos narių ir praktiškai nuo to laiko nei karto į nei vieną susirinkimą dauguma nesusirinko. Ateina 15, 12, 16 narių, o mums mažiausiai reikia, kad ateitų 30. Ir čia iniciatyvą paėmė naujasis būsimas bendrijos pirmininkas. Labai džiugu, kad žmogus žino, kaip tas veikia. Labai džiugu, kad žmogus nori. Ir kad taip susidėliojo, tai mes priėmėm tam tikrą strategiją. Tai yra priėmėm visus susirinkusius nariais. Ir tada mums susidarė tas kvorumas. Pažaidėm šiek tiek su matematika. Kvorumas. Tai pirmas dalykas, ko aš pasimokiau, kad žmonės yra labai nedėkingi arba labai mažai žmonių yra dėkingų. Ir kad praktiškai geri darbai yra nevertinami. Antras dalykas, ko aš išmokau, ir čia save pagavau tik tai darydamas praktiškai šiandien, tuos laiškus rašydamas, darbus darydamas, tai yra tai, kad praktiškai nereikia būti tokiam sąžiningam ar tokiam atsakingam kaip versle. Aš manau, dėl to ir politikoje pas mus nėra daug sėkmingų, kaip čia, įgyvendintų projektų. Nes, pavyzdžiui, aš vakar per susirinkimą kalbėdamas nesuspėjau pristatyti 2019 metų finansinės ataskaitos. Ir šiandien aš rašydamas jau žmonėm, kad ten man reikia iš jūsų prašymų, man reikia ten iš jūsų dokumentų, iš jūsų duomenų, aš sugalvojau, blemba, paimsiu ir priseksiu tų 2019 metų ataskaitą. Ir aš tada galvoju, o kokio velnio? Aš ją priseksiu. Žmonės pamenat, sakiau, kad ieško tų trigerių, dėl ko čia viskas bus, pradės loti, sakyti, kad yra mažai surinkta pinigų, kad yra iššvaistyta, nors iš tikrųjų aš į tą namą esu investavęs tiek daug savo asmeninių lėšų, o čia vat yra raktai. Ir šitus visus raktus padaryti namui, nes pakeitėm administratorių, tai yra bendrovė, kuri prižiūri, valo laiptinės, elektrikas, ten reaguoja į gedimus, pakeitėm iš MPC, perėjom į šilėją, man kainavo pagaminti 100 eurų savo asmeninių lėšų. Išsiųsti registruotus laiškus man kainavo 140 eurų savo asmeninių lėšų. Bet aš norėjau, kad įvyktų tas susirinkimas, norėjau, kad aš būčiau perrinktas. Prieš tai, prieš siunčiant, man reikėjo pasikelti sąrašus, kas dar gyvena mūsų name iš tų bendrijos narių. Tai reiškia, reikėjo sutikrinti, kas turi turtą, kas ne. Turėjau užsisakyti iš registrų centro išrašą, tas kainavo man 96 eurus. Ir va taip 100 po 100 eurų, tai yra investicijos žmogaus, kuris nori, kad turtas klestėtų, kad turtas auktų, kad turtas darytų. Ir tu niekam to neapsiginsi, nes tai atrodys kaip pasiteisimas, kaip kažkoks kontrargumentas. Aš noriu uždaryti šitą puslapį ir, kaip sakant, noriu paleisti ir prisipažįstu, kad paleidžiu jį nesėkmingai. Nes aš neįgyvendinau savo, kaip čia, ambicijų. Aš šitoj vietoj nebuvau toks geras, kaip aš esu kitose srityse. Ir aš tą supratau ir aš turiu paleisti. Ir aš turiu organizuoti susirinkimą, turėjau surasti pirmininką, turėjau viską padaryti, kad jisai įvyktų, tam, kad aš būčiau perimtas, nors aš šitą išeinu pralaimėjęs. Aš iš tikrųjų nepadariau viso darbo gerai, nes čia reikia visai kitokių savybių, negu turiu aš. Ir tą reikia blaiviai įsivertinti ir tą žinoti. Ir aš suprantu, aš neturiu savybių tikrinti. Čia aš pamenu labai gerą istoriją su ventiliatoriumi. Pas mus yra požeminis parkingas ten Pašilaičių tam name. Ir reiškia, yra ventiliatorius, kuris karts nuo karto įsijungia ir pravedina patalpą. Ir aš iškviečiau elektriką.
Ir paprašiau sutvarkyti, nes žmonės skundėsi, kad tas ventiliatorius lyg tai neveikia. Man elektrikas skambina ir sako, aš sutvarkiau, viskas ten gerai, ten buvo rėlė pagerus. Man skambinas kaimynas ir sako, neveikia. Aš sakau, gal tu negirdi, nes man elektrikas sakė, kad sutvarkė, kad rėlė pakeitė rėlę, bet nieko mums tos skaitos nestatys, nes rėlė turėjo, nieko nekainavo, žodžiu, viskas yra gerai. Nu, jis sako, neveikia. Nu ir aš tada, turėdamas didelį verslą, turėdamas daug reikalų, imu va šitą pačią raktų, važiuoju būtent į tą ventiliatorinę, kur stovi tas ventiliatorius, atsirakinu, o ten viskas uždulkėja, voratinkliuose viskas užtraukta ir pasirodo, kad tas stovi paprastas ventiliatorius, kuris suka propelerį tokiam vamzdį ir pajungtas tiesiog yra į rozetę. Bet tarp rozetės ir jo yra įdėtas laikmatis, tas laikrodis, kur mes ant akvariumo vat naudojam, kur mes naudojam, kad įsijungtų laukia šviesa, toks paprastas laikrodis. Ir jisai per laiką, per tuos 10 metų, tiesiog pavargo ir nustojo veikti. Aš, man atrodo, kad apie 9 tai buvo, bet 10-9, jeigu neklystu, nes dar į senukus apsauga mane nenorėjo įleisti, nes jau užsidarinėjo Ukmergės senukai. Įbėgu, stveriu 2 laikrodžius po 6 eurus, nes dviejose galuose yra tie. Puolu, atlėkiu iki 11, suprogramuoju kiekvieną atkarpą ir sujungiu tas laikrodžius veikia. Tai vat, pats padaryti, čia yra paprasčiau man, negu turėti tikrinti, sąrašus daryti, nes man tai nekėlė malonumą. Aš nors savo darbe kažkas yra labai panašaus, bet matyt, galbūt dirbi su kitu mentalu žmonėm, lygiai tas pats su valytojom, lygiai tas pats su sniego kasėjų. Ir taip toliau, tai yra labai labai sudėtingas darbas. Gerai, toliau spausdinu dokumentus, kurių man dar trūksta, nes namie printerio neturiu, ir lėkiu į namą, pasidalinsiu ten dar kito mintim, ką išmokė mane būnant namo bendrijos pirmininku. Kitas dalykas, ką dar išmokė neigiamas, tai yra tai, kad žmonės nevertina, kas yra padaryta, o žmonės vertina skambias frazes, aforizmus tokius ir didelius pasisakymus, ir kuo žmogus garsiau rėkia, tuo žmonės labiau tai trigerina ir traukia. Ir tai iš tikrųjų irgi yra liūdna. Ir, pavyzdžiui, tai yra nesutampa su mano visiškai vertybėm. Aš geriau patyliukais padarysiu, sutvarkysiu ir geriau net pats užmokėsiu, negu kažkokį tai savo medalį norėčiau pasikabinti. Bet labai gaila, kad tie žmonės iš karto daro tuos. Ir kitas dalykas, kažkodėl tai kaip bendrija yra, labai lengva vertinti, kaip čia per tokius, dabar paskutinė istorija buvo, aš rašau visiems žmonėm, kad gerbiami žmonės, labai svarbu, kad jūs ateitumėte į susirinkimą, nes namas sensta, namui reikia visai kitokio pirmininko, aš 3 metus tą patį darau, tą patį rašau, ar ne, ir vis žinau, ką reiškia laikinas vadovas, tai vat noriu pasakyti, visus tuos 3 metus buvau laikinas vadovas, viena koja ten, ir aš rašau, kad ateikit, ir aš gaunu. Oi, mes už plytelę sumokėjom, už plytelį užklijavimą po 30 eurų nuo buto, tai padauginus gaunasi jau tenai, kad mes 1 milijoną sumokėjom. Iš tikrųjų, blogai paskaičiuota, patirštinta ir visas susirinkimas nueina ne į tai, kad reikia susirinkti susirinkimą, bet į plytelių skaičiavimo modelį. Turiu atsiliepti telefonu, bet būtinai papasakosiu toliau. Gerai, o dabar apie gerus dalykus, kuriuos išmokė. Gerus dalykus, tai tuos, kuriuos galima pritaikyti kitur. Tai, kad yra dokumentai ir kad jų reikia laikytis. Kad reikia iš pradžių, ta prasme, atlikti procedūrą, o paskui padaryti, pavyzdžiui, pirkimą ar dar kitą dalyką. Aš, pavyzdžiui, esu nupirkęs namui pritraukėjus po 90 eurų kiekvienai laiptiniai, 5 durys ir turėjau labai daug problemų susigražinti pinigus. Nes prašė konkurso, ir taip toliau, ir mes neturim pasitvirtinę dokumentų. Dabar šiuo metu su šitu naujuoju pirmininku mes taip atidirbom sistemą, tiek daug visko surašėm į tvarką, į taisyklės, į priežiūrą, kad dabar žmonės iš tikrųjų gali jisai sakyti, hebra, pasiskaitykė taisyklėse, kurias mes pasitvirtinom tam ir tam susirinkime, tu ir tuo punkto, ir jūs galite pamatyti ten ir ten folderį. Tai iš tikrųjų mes tą patirtį aš tikrai perėmiau ir tikrai su juo pasidalinau, ką reikia padaryti, bet čia pamokė, kad iš tikrųjų yra tvarka iš pradžių, paskui veiksmas. Kitas dalykas, ką labai gerai pamokė, tai kad tu turi visus įtraukti. Mes turėjom šituose rinkimuose opoziciją, tai yra žmogus, kuris galbūt norėjo būti pirmininku, bet dar gal ne dabar, gal norėjo, kad palaukti aš, tai aš visus veiksmus dariau, kad jį įtraukti. Aš jam skambinu ir sakau, ten ponia X-ai, mes organizuojam susirinkimą. Ar jūs galėtumėt prisijungti, mum padėti organizuoti? O susirinkimą, taigi čia žinai.
Tai tada mes per susirinkimą priiminėsim vat įstatus, vat šitas tvarkas. Tai čia aš manau, kad geras išmokė įtraukti opozicionierius į savo veiklą. Čia kaip konkurentą įsitraukti, kad jisai būtų informuotas, žinotų ir tu žinotum apie jo planus ir veiksmus, nes jis tada negali, jisai kaip sakant, jis kaip yra nuginkluotas, jisai nebegali prieštarauti, draskytis ir taip toliau, nes nu kaip jisai ir buvo visame šitame veiksme. Tai čia geras dalykas, ką išmokė. Ką dar išmokė? Išmokė, kad viską galima padaryti, viską galima suorganizuoti, galima valdyti ir 116 būtų gyventojų, reikia tik tai noro. Reikia tik tai noro ir pastangų. Ir kitas dalykas, ką išmokė, kai užsibrėži tikslą terminą, tai nesvarbu, ar tai terminas kažką pradėti, ar tai terminas kažką pabaigti, tai būtinai reikia turėti veiksmų seką, planą, ir labai greitai reikia jo imti ir daryti. Ne tai, kad tu dabar turi tikslą, susidėliojai planą, bet dar nepradėjai tų veiksmų daryti. Ir tada jie kažkur nugula ir tu nepadarai. Aš kai sugalvojau, kad aš per rugsėjį pabaigsiu pirmininkauti, nes noriu užsiimti pilnai transporto inovacijų asociaciją, aš labai greitai poliau, yra formalumai, turėjau informuoti gyventojus prieš 2 savaites, kad bus susirinkimas, bet kad prieš 2 savaites informuoti, aš turėjau išsitraukti išrašą, turėjau susiruošti adresus jos ir taip toliau ir taip panašiai, tai aš ėmiausi, kai tik tai sugalvojau, 1, 2, 3, 4, 5 darbai ir aš praktiškai dariau juos vieną po kitą, paukojau aišku kelis savaitgalius, paukojau sekmadienius, šeštadienius, bet man pavyko. Man pavyko, labai tikiuosi, kad dokumentai manęs nepaves, mes dar turim dabaigti protokolą, pristatyti į registrų centrą, ant bla bla bla, bet aš manau, kad tie dalykai iš tikrųjų yra padaromi, sutvarkomi ir mes tiesiog galėsim puikiu, gražiu, geru tempu judėti į kitus projektus ir tuos projektus, kuriuos jūs negalit padaryti, reikia tiesiog paimti ir paleisti. Šituo atveju aš tikrai paleidžiu jį. Aš tikrai nesusitvarkiau su užduotim, tikrai nedariau taip, kaip reikia, tikrai neprižiūrėjau pirkimų, tikrai neorganizavau pigiausių nupirkimų, nors man tai svarbu. Ir iš tikrųjų reikėtų ir laiptinę suremontuoti, ir duris sutvarkyti, ir kitus dalykus, bet aš suradau tinkamą žmogų, tą žmogų man rekomendavo. Aš jį patikrinau, jis nėra to namo gyventojas, turėjom padaryti atitinkamus formalumus, kad jį išrinkti. Aš jį pristačiau gyventojam, čia irgi buvo tokie taktiniai dalykai, kuriuos reikia mokytis ir kuriuos gali gerai versle pritaikyti. Aš organizavau tokį neformalų pasisėdėjimą, bigė ten katpėdėlė ar etno baras, man atrodo, dabar vadinasi. Tokį neformalų pasisėdėjimą. Aišku, kad į tą neformalų pasisėdėjimą atėjo ir opozicija, kur pradėjo pasakoti, kaip čia viskas blogai, kaip čia blogai skaičiuoja, kaip čia nedaro. Ir aišku, kad nauja žmogų, kuris ketina tapti pirmininku, tie dalykai gazdina. Ačiū Dievui, kad man pavyko su būsimu pirmininku gerai pravesti pokalbius, gerai pristatyti problemas. Aš jau jį morališkai ruošiau, kad tikriausiai ateis į tą susitikimą ir opozicija, kuris sakys, kad čia viskas blogai, kad aš nenoriu mokėti, kad čia mokesčiai dideli, kad taip toliau. Kur žmogus sako, nu ir nafik man to reikia. Nes realiai aš pastaruosius mėnesius negaudau visiškai algos, nes kai perėjom iš seno administratoriaus pas naują, aš specialiai tai padariau, kad net ir negaučiau savo algos. Tai aš turėjau 2 motivaciją. Prieš tai mano alga visus tos 10 metų tai buvo 108 eurai, prieš tai buvo 350 litų, o paskui pasidarė 108 eurai. Tai mes dabar pakėlėm, dabar mūsų pirmininkas gaus beveik 2 iš tikrųjų, bet aš manau, kad tas darbas tikrai nusipelno didelių pinigų, nes jūs pagalvokit, kažkas pardavė butą, tu turi atspausdinti pažymą, tu turi jam privežti, tu jisai atvažiuoja pas tave, tu turi jam atiduoti. Tada sekantis dalykas, jeigu kažkas sugedo, sugriuvo, tu turi organizuoti darbus. Kai kas yra skubaus, kai kas yra konkurso metu ir planuoti darbai. Bet yra labai daug dalykų, kurie tave trigerina ir ypač kai mane atsakinga žmogų, tai yra tai, kai žmonės skambina ir sako, pirmininkė, neatsidaro mano durys, ką man daryti? Ir tu nori tam žmogui padėti. Tu puoli ieškoti sprendimo, pasirodo, kad tas žmogus po vakarykščio negali kišti rakto ir negali pasukti ir atidaryti. Ir taip man buvo. Pirmininkė, aš negaliu išvažiuoti iš garažo, aš vėluoju pas gydytoją.
nes visuose Pašilaičiuose dingo elektra, buvo toks įvykis šią vasarą, dingo elektra ir tiesiog automatiniai vartai nepasikėlė. Yra rankinis atidarimas tų vartų, bet žmogus skambina pirmininkui, kad pirmininkas atidarytų. Anksčiau, kai buvo galima keliauti ir kai aš būdavau Rusijoje, kai būdavau Baltarusijoje, ar Turkijoje, ar Baku, ar iš tikrųjų, ar kur nors Kazakstane, kur roamingas yra keli eurai už minutę, kai jie man priskambino su tokiom bėdom ir aš skambinau ir ieškodavau sprendimo, man tai kainuodavo milžiniškus pinigus. Aš viską dariau tik dėl to, kad aš esu atsakingas žmogus, kad mane išrinko, kad aš norėjau jų nepavesti. Nors vis tiek vakar per susirinkimą girdėjau, kad 10 metų nieko nevyko. Ir iš tikrųjų, aš vakar buvau taip sugniuždytas, aš ką dar išmokau gero, tai yra nereaguoti emociškai žmonių pasisakymus ir tus dalykus. Kodėl jie taip daro? Nes nesakysigi, kad va, buvo sudėti apšviestuvai, buvo sutvarkytos plytelės, buvo pakeistos lemputės, buvo pakeistas sutvarkytas ventiliatorius, buvo pakeisti du kartus parkavimo vartai, buvo su policija ieškoma, kas tuos vartus sudaužė, buvo su policija atidarinėjamas butas, iš kurio liejosi vanduo, buvo ieškoma, kur nutraukta elektra, buvo valoma kanalizacija, buvo padarytas kanalizacijos tokia alsuoklis ventiliacijos. Niekas to nevardina. Visi vardina, kad niekas nebuvo niekada daroma ir tas žodis niekas niekada labai gerai visur sutrikina ir vėl užsikala vilys. Tiesiog tas spaudimas žmogų, jisai padaro stipresnį. Ir tu paskui, atėjęs į kažkokią kitą aplinką, tu tą patirtį gali panaudoti ir tenai. Nu, tiek. Tai va, tas namas. Ir čia yra sąrašas, bet čia yra asmeniniai duomenys. Tai va, turiu dar aplėkti žmonės, kurie iš tikrųjų turi surašyti fizinius prašymus tapti bendrijos nariais, kad viskas būtų iš įstatymo didžiosios raidės. Tada privažiuos naujasis pirmininkas, pasirašysim visus sąrašus. Aš per susirinkimą buvau, ten turi būti tam tikros pareigos, tai yra susirinkimo, kaip čia tas vadovas, susirinkom pirmininkas, man atrodo, pareigos, ir paskui sekretorija. Tai va, sekretorija yra namo gyventoja, irgi labai gera gudrybė, įtraukė tą, kuri daugiausiai apie plytelės tą sakė. Vat, plytelės, tai čia vat, yra šitos, vat, jeigu matot, vat, šitos suklijuotos plytelės, ir namo administratorius paskaičiavo šitų plytelių suklijavimą 1100 eurų. Sako daug, taip, bet aš bandžiau per Facebook'o grupę suorganizuoti, tai be sąskaitos realiai jie galėdavo padaryti už 800 eurų. Namo bendrija be sąskaitos negali tokių darbų priimti, jam reikia būtinai su sąskaitom, su dokumentais. Aš manau, kad įmonė su PVM 1100 eurų tai nėra dideli pinigai, bet kai pasidalino ant čia laiptinėje esančių ten tų 20 kelių butų, suma ir gavosi. Ir žmonės ne visiškai teisingai skaičiuoja ir nesupranta, bet patys ir nenori organizuoti darbų. Nors samata jam visam buvo siūsta mėnesis atgal. Niekam negaliu prisiskambinti. Aišku, turiu visų telefonų numerius. Galiu jiems skambinti asmeniškai tartis. Taip ir padarysiu. Vakar vakaras buvo sėkmingesnis. Iš tikrųjų, fainai, kad įvyko tas susirinkimas. Šiandien ne taip sėkmingai man pavyksta susirinkti šių visus prašymus. Čia yra formalumas, bet iš tikrųjų reikia jį įvykdyti. Ir aš jį įvykdysiu, nes yra terminas, kad po susirinkimo per 5 paras reikia nueiti, per 5 darbo dienas reikia nueiti iki notaro ir pasitvirtinti šius dalykus. Tada visus nešti yra į registrų centrą ir jau tada tie pirmininkai keičiasi. Tai darbas dar prieš akį yra didelis, bet yra svarbu jį padaryti. Tai vat, čia tokia maža valstybė, kur moko tave disciplinos, moko tave dirbti su žmonėmis, moko tave santykių su žmonėmis, moko tave gerai vykdyti arba blogai vykdyti darbus. Ir iš tikrųjų, nežinau, kodėl visiems žmonėm atrodo, kad namo pirmininkai vagia pinigus, ar ten gali. Galbūt ir yra tokių, bet dieve, ką tu čia gali pavogti, kai čia nieko nėra. Šiuo metu man šitas namas yra skolingas virš 6000 eurų. Tiek aš esu paskolinęs šitam namui, tai yra, aš esu tiek užmokėjęs avansų, pavyzdžiui, esu už stogo remontą sumokėjęs avansų 4300. Esu darbo užmokesčio, man nėra pinigų iš ko išmokėti. Ir viskas čia yra dėl tos ūkinės veiklos, nes yra skolininkai. Reikia nepamiršti, kad namo bendrijos pirmininkui dar reikia užsimti ir su skolininkais.
Tu gali juos atiduoti išieškoti, bet tu įsivaizduok, kad tu gyveni su to žmogumi ir kai jisai skola yra 700 eurų, o dar 700 eurų sumokės antstoliui, tai aš manau, kad jisai paskui bus nemalonu su juo gyventi kaiminystėje. Tai čia yra labai sudėtingi dalykai ir sunkus dalykai ir iš tikrųjų, jeigu kažkam norit pasiruošti, tai linkiu pasibandyti tą pareigas, bet labai noriu, kad atkreiptume dėmesį, ką tai duoda ir ką tai daro. Mano atveju, aš tikrai pasimokiau daug ko, tikrai džiaugiuosi, kad aš sutikau to pirmininku būti, nesigailiu. Galbūt gailiuosi, kad užtempiau tuos 3 metus ir nesukaliau taip 1, 2, 3 išėjimo strategijos, nes organizuoju susirinkimą, nesusirenka dauguma, nenubalsuojam, išsiskirstom, visi tik tai ant tavęs paloja, apšneka tave, ta energija bloga. Paskui tie laiškai, tie negatyvas, tie pokalbiai, nusiskundimai, jie viskas tau eina į karmą neigiamus dalykus. Ir aš dabar jaučiuosi daug laisvesnis, o žinot, man net vienas žmogus yra artimas, man yra pakomentavęs, kad sako, visi tie tavo storumai ir visi tie dalykai irgi yra susiję su tuo, kad daug yra negatyvo, tu su tuo negatyvu bandai savo kompensuoti, save patenkinti, pagirti, tai kažkokiu desertčiuku, tai torčiuku ir iš tikrųjų taip yra. Aš va šiandien dirbdamas tais popieriais, su tais visais dalykais jaučiausi taip negerai, taip sunkiai ir taip Kinder Maxi Kinga, jogurtėlį, šokoladuko gabaliuką, kad sorbata būtų skaniau. Ir visa tai aišku, kad eina į baronkę aplinkui mano taliją. Tai vat viskas yra taip labai sudėtinga ir tikiuosi, kad jūs iš mano klaidų pasimokysit ir patys jų nekartosit. Tai nesakau, kad nebūkit aktyvus, tik tai sakau, kad kai pastebit, kad tai yra ne jūsų, kad tai yra jum nepakeliui, nebandykit įrodyti. Leiskit palikti tą dalyką ir tai niekas nenukris kepurė. Man nenukrenta kepurė, kad aš palieku neužsitvirtinę save kaip pačiu geriausiu pirmininku, nors kito laiko man buvo tai priimta ir aš visą laiką taip galvojau, kad aš turėčiau būti toksai. Tai aš šitą vietą palieku, sąžiningai nulenkęs kepurę, nesu aš geras pirmininkas ir tai yra visai kitos kompetencijos ir visai reikalingi kitokių žmonės negu aš. Žiūrėkit, kokia eilė. Aš atėjau per pietų pertrauką, maniau, kad nubalsuosiu. Iš tikrųjų, sėdėjau kuprinę, išėjau be automobilio, nes, kaip sakant, pastangų niekas neatšaukė. Bet iš tikrųjų, tikrai tiek laiko neturiu ir negalėsiu skirti šiandien nubalsuoti. Pasistengsiu rytoj ryte atvažiuoti prieš darbą ir nubalsuoti, tiek keliuosi anksti. Apie ką aš čia norėjau šiandien pakalbėti, tai norėjau pasakyti, kad rinkimai man yra svarbus dalykas. Ir aš turiu šiokios tokios patirties. Apie patirtį aš filmavau vakar, tikiuosi, kad čia idėjas hebra ir pasidalins. Bet iš tikrųjų, su politikais aš susidūriau dabar, kai pradėjau vystyti transporto inovacijų asociacijos veiklą. Ir ten tas veiklos iš tikrųjų daug ir jinai yra labai liečiasi daug su politikais. Su politinė valia, su valstybinė valia, o valstybei, kaip žinot, valdo politikai. Tai dėl to man teko susitikti dabar su visom didžiosiom partijom ir ne dėl to visai, kad rinkimai, bet aplamai, kad metiniam biudžete atsirastų eilutė transporto ir logistikos sektoriaus skaitmenizavimą. Ir aš suprantu, kad jie hebra gal ir norėtų, bet jos reikia įkalbėti, jiem atnešti sprendimą. Kiekvienas labai protingas žmogus man patarė, sako, jeigu tu nori, kad būtų įgyvendinta, turi atnešti jam sprendimą ir dar paskaičiuota, kokį skausmą tu sprendi. Tai aš tą išsibandžiau, tą suprantu. Ačiū Dievui, kad aš jau nebesu namo bendrijos pirmininkas. Ačiū Dievui, kad man pavyko. Aš pafilmavau, ką man tai davė. Pafilmavau, kaip bus. Ar aš kada nors eisiu į politiką? Tikriausiai taip. Nes ir į namo bendriją ėjau, kad išspręsti tam tikrus klausimus. Tai taip ir į politiką tikriausiai eičiau, kad išsispręstų tam tikri klausimai. Ir transporto ir skaitmenizavimo reikalai tikrai nejudės, kol nebus tikro lyderio, kuris priiminės teisingus teisės aktus ir reglamentus. Bet ir su didžiausiais norais, norėdamas tai priiminėti, reikia nepamiršti, kad tu turi turėti kompetenciją ir žinias ir priimti ir kitiem teisės aktus. Nes aš šitą problemą matau, ne šitoj problemoje gyvenu, bet yra žmonių, kurie mato problemas ir kitose srityse, ir tų sričių yra labai daug. Ir dėl to tie pažadai, arba kitaip sakant, rinkiminės programos, dažnai nugalo kažkur į stalčius ir paskui pradeda tai politikai būti tampami. Tai aš iš tikrųjų linkiu, kad laimėtų stipri, tvirta ir lojali partija, kuri galėtų įgyvendinti mum visiems naudingus sprendimus. Aš, aišku, balsuosiu už pačią populiariausią partiją, nes kitaip ir negalėtų būti. Tikrai per šitą savo darbą su partijom pagrindiniam ir
apie pasakojimą, apie savo tikslų pristatymą, apie finansavimo iškojimą, nes mes dabar ieškom šiuo metu finansų, kaip galėtume mes padaryti teisingai patį planą skaitmenizavimo, kaip išsigryninti, kurios vietos mums yra svarbios, kaip pradėti nuo tų vietų anksčiausiai, kokiais finansais, kokiom lėšom. Ir aš man teko garbės susipažinti su visom beveik partijom, tom, kurių mano manimu pateks į Seimą ir kurios yra dabar Seime. Ir aš supratau, kad yra tikrai labai protingų žmonių ministerijose. Dažniausiai tai yra viceministrai arba viceministrai, kurie žada būti ministrais. Aš juos labai palaikau. Tikiuosi, kad mes turėsim tikrai labai teisingus žmonės tose pareigose ir mes su jais galėsim įgyvendinti tos procesus, kurie atneštų mūsų šaliai tiek ekonominės naudos, tiek ekologinės naudos, tiek socialinės naudos. Tai vat, pasižiūrėkit, kaip man sekėsi atsikratyti namo pirmininko pareigų. Iš tikrųjų, tai yra labai sudėtingas darbas ir tai aš šiek tiek sugretinu su politika, nes tai yra mažas pasibandymas, kada tu ateini spręsti kažkokios savo problemos, ten bėgančio stogo ar varvančio pamatų, o paskui tave užgniaužia visai kitos kompetencijos ir tu pradedi skęsti tuose darbuose, nes tu neįsivertinai, tu atėjai išspręsti tos problemos ir žinojai, kad tu turi tos problemos sprendimo receptą, tu žinojai, kaip išspręsti tą problemą, o pasirodo, kad yra tūkstančiai kitų ir reikia atsitraukti laiku ir turėti nekompetenciją. Ar aš manau, kad jie ten korupcionuoja, korupcinė ta sistema, ar jie ten tik dėl to ateina? Ne visi, bet dalis aš manau, kad yra tokių, kurie iš vis ateina dėl atlyginimo. Dalis aš manau, kad ateina dėl tam tikrų kažkokių tai užsakymų išspręsti, o kita dalis tiesiog ateina, nes mato geresnę Lietuvą. Ir aš labai linkiu, kad mes tokius išsirinktumėm. Tai ačiū, kad žiūrit ir būtinai prenumeruokit ir laikit.